Sveiki, bendraminčiai. Dabar yra minus 13. Žiema. Pagaliau ilgai svajota žiema. Su daug sniego, su daug šalčio, su veltiniais, rogiam ir visais reikalais. Norėjau pasakyti, kad sveikinu jūs ir kitus paskatinti, kurie jungitės į suverenus ir tampate gyvais žmonėmis. Kada mes užsiauginam vidinį savo suvereną iki tokio lygio, kad mes suprantame, kad esame skirtingi nuo asmenų, pacientų, klientų, piliečių ir mums atsiranda poreikis kolektyviniai apsaugai. Yra įkurta Gaudijos Vaišnavų religinė bendruomenė. Dar tėmė prie 400 suverenų bendruomenėje. 302 jau yra pristatyti sistemai, apie juos yra informuota sistema ir mes jau esame patekę kaip suverenai į visuotinį gyventojų surašymą. Ir pasirodo, tas surašymas visuotinis gyventojų, jisai tęsiasi ir rezultatai bus skelbiami metų gale. Tai manau, kad tie, kurie prisijungsite dabar, artimiausius mėnesius, jūs tiesiog patenkat statistiškai jau kaip suverenai, kaip žmonės. Sekantį žingsnių, ką darom, tai informuojam tarptautinę visuomenę, tai yra ambasadoms, jungtinėms tautoms. Sekantį žingsnį tiesiog paaiškėja darimo metu. Jeigu jums kyla kokių tai klausimų, visą laiką rašykite asmeninės žinutės į messengerį, mielai atsakysiu. Rašykite Žilvino Užkuraičio messengerį arba skambinkite telefonu 868-963-281. Arba rašykite elektroniniu paštu saulės jėga, vienas žodis, saulės jėga, etagmail.com. Einu džiaugtis toliau žiemą į mišką einu. Iki, gero gyvenimo jums. Vis. Žinai, miške per pusnis menki jokai. Ale gražu, ne? Oi, koks grožis.